Nu, varžybos tikrai tokios chaotiškos. Pirmą kartą mano gyvenime taip atsitiko. Pradėjome, sakyčiau, iki to pirmo įvarčio, kad ir krito jis anksti tikrai labai gerai, manau. O po to, tikrai žinojome, matėsi aiškiai, kad esam tikrai geresnė komanda. O ten jau kas nutiko po to, manau, ne man komentuoti. Ir tas anksti praleistas įvartis, kaip manai, ten koncentracijos tokia, ar kas nepavyko gynybai? Sakyčiau, jo koncentracija, nes kažkaip vienas žaidėjas ten tarp keturių, aišku, ir ten ir situacija tokia gavosi, kad mušė, atsimušė, tada Lukbogį perdavimą tokį atliko ir įvartis. Bet kaip ir sakiau, komanda parodė charakterį ir po to laimėjom. Ir tas pirmas 11 metrų baudinys buvo skirtas po VAR peržiūros, pats buvai aikštėje tuo metu, kaip ta situacija atrodė tau iš šalies? Pradžiai buvau toks ant klausimo, bet po to, kai ėjo žiūrėti VAR ir pas Niko ten šaukė teisėjai, kad tikrai, ir po to po varžybų, kai teko peržiūrėti, tai tikrai 100% baudinys. Ir kiek daugiau aistrų sukėlęs buvo kitas epizodas, kur pats dalyvavai jame ir buvai nugriautas, ten buvo ir raudona kortelė parodyta varžovui. Tai kaip gyvai atrodė tas momentas ir galbūt paskui per video, nes manau žiūrėjai ne kartą ar ne du tą epizodą. Jo, jisai mane pargriovė, ten matosi ne tai, kad su galva, kuris pirmesnis, kaip ir visi sako, numušė, bet jei pažiūrėsite žemyn, kur jo kojos buvo, kad jisai iš galo mane tiesiog pervažiavo, kaip čia pasakyti, ir dar kartą pasikartosiu, aš suprantu, kad ten Dainavos fanai, jie namuose žaidžia, kažkoks pyktis ir suprasčiau, turbūt gal buvo ir teisėjų kokių klaidų, bet buvo varas, tai manau viskas taisyklingai buvo atlikta. Ir tada dar viena raudona kortelė, ten jau pražanga prieš Tautvydą Burdzilauską. Turbūt matėjai apie tas pražangas, tai kaip tau jos atrodė, ta pirma geltona kortelė ar paskui jau antra? Tai pirma kortelė ir toks, įdomus sprendimas iš Dainavos žaidėjo. Kamuolys jau išeidinėjo, jisai paima už kaklo srities, nutempė Tautvydą, tai žinoma, kad geltona kortelė. O po to turėdamas, nežinau, gal biškį pametė galvą, negalvojo apie tai, ir tikrai galbūt net tiesioginė raudona kortelė, ta antra pražanga. Ir tada tas kėlinys baigėsi su dar 2 raudonom kortelėm jau treneriam Dainavos ir paskui pats ėjo Rūbinė. Ką galvoja apskritai apie tas laukiančias rungtynes, nes 9-11 persvara yra, atrodė viskas ramu, saugu, galima laimėti ir nebūtinai dabar čia drausmės komitete ar kažkur kitur, tai kaip ta visa situacija paskui? Aš tai galvojau, kad įeisim, žinom, kad jie bus ant karštų, taip pat galbūt ir teisėjas, kad jie mus tikrai provokuos, bet pasitarėme, kad nekalbėti nei su teisėjais, nei su žaidėjais ir manau, kad būtume laimėję dar ir didesnių įvarčių skirtumų. Ir 2 rungtynės iš eilės, pats rungtynėse prieš Telšių Džiugą žengei po keitimo, ten pavyko sugrįžti į rungtynes, dabar buvai taip pat ir tam pirmam kėlinyje jau pradėjai nuo pradžių, tenai irgi komandos sugrįžimas, tai kiek tikėjimo įpučia, kad šis sezonas gali baigtis galbūt ne taip juodai, kaip atrodė prieš mėnesį? Jeigu toliau taip žaisime, kad ir praleidžiame, iš tikrųjų koks skirtumas, ar praleidžiame pirmi ar kaip, svarbu galiausiai po 90 minučių, kas turi 3 taškus. Tai smagu dėl komandos charakterio ir judame toliau, liko nedaug varžybų, bet jeigu eisime toliau, kaip einam dabar paskutinės varžybas, viskas bus gerai. Ir ar užmetė akį turnyro lentelę, ar kas ten per painiava dabar? Jo, iš tikrųjų tiek pradžioj sezono, tiek dabar, neaišku, gali baigti 10 vietoje, laimi varžybas, gali būti 5. Tai tikrai įdomus čempionatas ir žiūrėsim, kaip jisai baigsis.